Tauragės rajone Pagramančio miestelėje sudegė medinio klebonijos pastato stogas. BNS informavo priešgaisrinės apsaugos ir gelbėjimo departamentas. Pranešimas apie gaisrą bendrajame pagalbos centre gautas kelios minutės po 8 ryto. Gaisras po maždaug valandos buvo likviduotas. Apsaugoti nuo ugnies šalia stovintys mediniai pastatai. Gaisrą gesino 4 autocisternos. Duomenų apie nukentėjusiuosius nėra. Gaisro priežasčiai nustatyti pradėtas tyrimas. Pilna liepsna degė, stogas, viskas, kol mes da važiavom, tai jau pilna liepsna. Tu jau atvažiavo Tauragė, Šilalė atvažiavo, viskai. Čia subėgo viso miestelio gyventojai, ką suspėjo išnešė. Aišku, dabar jau šiuo metu mes esam baigiam viską tvarkyti, kas kur įsinešiojo skalbti ir panašiai. Ir sprendėm klebono, kur apgyvendinimo klausimą iš ryto. Viskas yra įspręsta ta problema. O šiaip, kadangi medinis pastatas, togas liepsnuoja atvira liepsna, jau tų galimybių tokių greitų, kad sustabdyti gaisrą vietos gyventojai ir bendruomenį nesugebėjo. Organizatorius, bendruomenis pirmininkį, klebons nuoširdus. Taip, ir tik sužinojom ir greitai čia visi susirinko.